Mūsų asociacija įsikūrė beveik prieš 25 metus. Vienijame šeimas auginančias kurčius ir neprigirdinčius vaikus, bei vaikus su kochlearniais implantais, kalbančiais tiek žodinę, tiek gestų kalbomis. Teikiame socialinės paslaugas, rūpinamės vaikų ugdymu, organizuojame matų, dailės, muzikos būrelius, vasaros poilsio stovyklas, spektaklius su vertimu į gestų kalbą ir kitas įvairias veiklas. Esame Lietuvos negalės organizacijų forumo nariai, nes tikime, kad tik dirbdami kartu ir vieningai neįgaliųjų labui galime pasiekti daug daugiau.